Tai kas čia dabar, Bartai, vyksta? Ką darai, Bartai? 5 gėdis. Atiduodi. Atiduodi. Kur padėjai? O suėdėjai? Bartai. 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 Tu begėdis? Bartai begėdis. Negalima. Ne. Bartai. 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 Guk. Gulėti. Neklaužada. Bartai, žiūrėk, žiūrėk, kas čia? Kas čia? Žiūrėk, kas čia? Kas čia? Eik ten, atėjaškia. Ugh, tu! Begėdi, tu! Bartai, ne. Atiduodi. Bartai. Fui. Fui. Duok man. Ne. Bartai. Per nosį gausiu, ateik. Nu. Zbitkiau. Nu, zbitkiau. Zbitkiau. Suškiau tu.